Salomėja Nėris. Eglė Žalčių karalienė. Pirmas skyrius. Eglė duoda žodį. Lenktyniuoja raitos bangos ties krantu, trys žvejų mergaitės sukasi ratu. Jas rusvai nudažo saulė leisdamos, krykščiai ir gražos lygi sutemos. Jau saulelė miršta, šokim iš vandens, laumių ilgi pirštai tuoj bangas kedens. Juosta vandenėlis, vainiku baisu, laumės vandenėlės grėbė už kasų. Šoka vyresnioji iš bangų smagiai, šoka ir antroji rengiasi skubiai. Eglė tik jauniausia vandenį dar vis, baltą veidą prausia, taškos lyg žuvis. Eglė, nebelaukiam, einava namo, slibinai atplaukia, veizėk sutemoj. Gazdina ją sesės, šoka į staiga ir kasa šviesesės gręžiasi nuoga. Marškiniais jo velkas klykteli balsu. Kas? Nejaugi vilkas? Ir visom baisu. Stebisi mergaitė, žiūri visos trys. Tūnas susiraitęs, marškiniuos žaltys. Pagal vyriausia tveria į nagus, o žaltys ją klausia, kalba lyg žmogus. Gražumo pamesiu, mušti nereikės, jeigu tavo sesė už manęs tekės. Eglė, ta švelnutė nuotaka jauna, ji skirta man būti mylima žmona. Seseris atšoko, jo neišvaryt, nebėra čia juoko. Kasgi, kas daryt? Vakaras ant lauko, vakaras visai, o bangose plauko kruvini gaisai. Tu pasižadėk, ėmė jo šnekėti. Pažadai ten niekis, tau nereiks tekėti. Tai ne bangos marių kurdas paslapčio. Eglė žodį taria lūpom drebančiom. O seselės juokia, sąlyga gera, judviem susiduokot bus graži pora. Prižada tekės jie. Marškinius palik, pas tėvelį tiesiai piršlimis atvyk. Ir žaltys be kojas dingsta sutemoj. Seseris kvatojas, eidamas namo, Eglė net pamiršo, nu kasgi betikės, kad žaltys jai piršus, nu kas už jo tekės. Antras skyrius. Pagrobta. Trečią dieną seselės broliai devyni iš laukų pirkelėn bėgo tekinį. Pažiūrėk, tėvelį. Eglė, žvelk ir tu, kas ten iš kelio suka į vartus? Landus neregėti renkasi svečiai, vartos palėklėti rangosi žalčiai. Niekur nematyta, aukso nulieta, slibinai skinkyta rieda karieta. Eglė nusigando, atmena pati, kaip žadėjo andai būt žalčių marti. Kam tada kvatojos, Eglė neramu bijo kelti kojus iš tėvų namų. O žalčių didžiausia šliaužė pro duris, mandagiai paklausęs gal neišvarys. Jis smarčios atvykęs, jūra ten gili, laukia ten jaunikis gintaro pily. Laukia karalaitės nuotakos dailios, jam nerūpi kraitis, jam nereik dalios. Jiem pasižadėjus Eglė jų dukra. Kur jį pasidėjus? Ar čia jos nėra? Klėtyje margojo Eglė paslėpta, veidelius vagoja ašara karšta. Neraudok, dukrelė, sriūbauti paliauk, gal nereiks tau kelio tolimo keliaut, ar žvejys jau senas būtų be galvos. Oi, žalčiams jis mena gudrų sugalvos. Tėvas ją ramina, glosto petelius ir apgaut ketina įkyrius piršlius. Baltą žąsį kelia aukso vežiman, iškite smartelę, dukružėlę man. Štai per mišką traukia žalčio karieta.
O gegutė šaukia tartum apduota. Jie girdi vežosi ne martelė, ne, o tik baltą žąsį aukso vežime. Kuku, jūs apga, o senis apsukrus, jis dukrelę savo paslėpė nuo jūs. Ir žalčių vežimas dunda atgalios, jokiais apgavimais jų neapsuvilios. Atūžė nuo miško žeisti žalčiai, vėl į kiemą piška nelaukti svečiai. Eglė tėva klausė, kasgi bus dabar? O žalčių vyriausias į duris, barbar. Mes ilgiau nelauksim. Eglė dar pas jūs. Pulsim ir smaugsim tėvo galvijus. Pulsim, sudraskysim jo naujus stiklus, jei dar vienas iki mūsų nepaklus. Šiandien visas sodžio galim išvaikyti, jeigu duoto žodžio Eglė nelaikys. Tėvas atsiduso, o kasgi bedarai, jei dukrelė jūsų, vežkitės gerai. Veda jiems avelę, baltą kaip puta, į karietą kelią supas karieta. Nieko nebelaukia, vieškeliu nupiška, o gegutė šaukia skrendantiems per mišką. Kuku, kraitveželiai, kuku, apgauti, jūsų ratos vėliai sėdi nemarti. Kuku, nemartelė ratos įkelt, kuku, tik avelė, tik avis balta. Kruvinais liežuviais švaistosit kardais, kas ant kelio žuvės rangosi žiedais. Kam nelaiko žodžio, uošvis nemarti? Dunda vėl į sodžių, vartai užkelti. Triokšt, vartus išlaužė ir tvoras naujas, per kiemelį šliaužė šnipšianti gauja. Švaistus apie langus, beldžiasi duris, jau ant stogo rangos kaminai kris. Eglė nusimėnus tarė į kitus, byras sidabrinis ašarų lietus. Kam žalčių jums tūžė kęsti dovanai? Tada leda lūžė skirta man vienai. Puoškit mane sesės nuotakos kiku ir kasas šviesesės pinkit vainiku. Dėkui tau, tėvelį, kad užauginai, kad valužę valią man davė jaunai. Sesių raudos lydi Eglė durų link, ją žalčiai šveidė pinasi aplink. Į karietą kelią pagrobta jinai, viesulo į kelią skrenda slibinai. Broliai vyrai niūrus kerštas jų veiduos, vejas lygi jūros sesę išvaduos. Tik staiga sustingo, apmirė visi. Karieta pradingo jūros užesy. Ties bangom nutįsęs juodas debesis, dar laivais jie vysis, bet vargu pavys. Trečias skyrius. Baltijos dvasia. Laumės vaivos juosta vingis išausta, lyg žvejų patuosto spindi nutiesta. Narstosi bangelės jūrų gilumon, vaivarinis kelias mirga tolumon. Skendi bokštai rūmų, gintaro pelių, žengia karaliūnas saulėtu keliu. Dėkui, mylimoji, žodį, kad laikei. Štai mūsų jūra moja, jūros mes vaikai. Tu matai ten toli? Ne kalnai bangų, joja mano broliai ant širmų žirgų. Jūra, nesiskūsi, štai tau ir marti, aš tikiuosi būsim dailiai sutikti. Močia rūpestinga lepina mane, lobiu jai destinga ir laivų dugne. Daug jų nuskandina audros vandenuos, pamergės undinės jų dainas dainuos. Eglė už rankelės vedasi tolyn, vaivarinis kelias neriasi gilyn. Jūra liaunas ūžus, saulės nematy. Tai jisai ne šliužas, ne bjaurų žalties. Lieknas ir išbalęs, jaunas, išdidus,
garbanos jo žalios, Žilvinas vardu. Žilvinas jo vardas, Baltijos dvasia, aukso žalčių nardos plieno bangose. Kai žvejai paklysta jūrai per audras, jis tik vienas drįsta kelias jiems surasti. Ir žaliem drąsuoliam, kur dievų nebus, bango šaltą guolį smiltyse paklos. Prieš mirtinio šalčio skraistėm apsiausti, pamatys jie žalčio veriančias akis. Bet nūnai toks geras, egliai, nuostabu. Žalio šilko skaro supa juos abu. Eglė spindi kaista džiugesio jausmu, nors labai čia keista, bet drauge ramu. Sako jis, tą kartą tu mane šaukei, kai brolio nubarta, pajūry verkėjai. Ašarėlė sūrio skrito vandenin, jos mane užbūrė keliančia ugnim. Tuomet nusibodo man draskyti tinklus, nežabotus juodėt vieslus aklus. Baltijos aš vėjas, jūroje gyvenu, aš tavęs ilgėjaus daug naktų dienų. Akis man išties, ak tu pas mane, supsiu tave visą meilę ugninę. Turtų man be galo, jų nesuskaitau, perlais ir koralais puošiu kaklą tau, liemį neapjuosiu aušrinės plaukais, žuvis kelia šluos mums šilko pelekais, jūrmirgės undinės tau kasa šukuos, žvaigždės deimantinės suspindės plaukuos. Žėri žalčio rūmai gintaro takai, juos vynioja dūmai kaip žalsvirukai. Žuvis ir žuvelės šmėkščioja būriais, nešino žvakelėm jūrų žiburiais. Krištolinės taurės, indai, puotai skirti, meškos baltagaurės kojom atsispirti. Žvaigždės jūrų guolį švykščioja veidan, o varpai skanduoja din, din, dan, dan. Klostos šimtaraščios migdosi diena, eglė susimaščius, tarsi ko liūdna, ko širdelė plasta, kasgi ją supras. Kam laivai tie skęsta žuvę per audras? Yrėsi nuo kranto vasaros naktis, Žilvinas supranta jos visas mintis. Tebūnie glužia, taip kaip nori tu. Ta laivai sudužę negraudins krantų. Tau prisiekiu vaiko, ašara tyra, jūra nuo šio laiko bus visiems gera. Saulėje sužibus žais į vandenim, Baltija rami bus, kol tu su manim. Ketvirtas skyrius. Žemės ilgesys. Slenka bėga metai, kaip giedri diena, o dukters nemato tėviškė sena. Eglė laimingiausia iš visų marčių, ji nelieja gausiai ašarų karčių. Čia karalienė mėlynų bangų, čia ji dieną naktį saugoma sargų, jai kiekvienas draugas ir visiems gera, 3 sūneliai auga ir 1 dukra. Eglė jiems dainuoja daug skambių dainų, kaip močia senoji siuntė raut linų. Pasakyk, mamute, kasgi tie linai? Kaip ir jų sakutės žydi mėlynai. Daug dainų dainavo, neprašyta jį, apie grėblį klevo, neišrašyta jį, apie debesėlį plaukiantį dangum, apie bitinėlį kvepiantį medum. Dainos nenuvosta žemės tolimos, kaip sidabro juosta, kraitinė mamos. Žydras tulpių raštas, močios palaikai. Mama, o kur tas kraštas, stebisi vaikai? O, mėly vaikelė, jis toli tikrai. Ten, kur palei kelią svyra jo varai. Žemė ten gimtoji, tėviškė mana, ten dabar kvatoja sienpjūvio daina. Žilvine, žaltelė,
leiski mus į tėvelių šalį aplankyti namus. Dvini jau metai, ne viena diena, kaip dukters nemato tėviškėse, ne? Saulės aš pasilgau, kvepiančių barų, man be galo ilgų brolių, seserų. Žilvinas niaurus toks. Kodėl? Nežinai. Mylimas nerūstok, juk neamžinai. Kregždelė įskristų, plauktų į gulbę. Vyras nebedrįsta Eglės atkalbėti. Ir vaikus jį veda žemėn per marias ir sugrįžti žada, kada jis norės. Žilvinas neširsta, mąsto neramus. Kuo būdu užkirsti kelią į namus? Eikite, nesvarbu, sako, ryt poryt. Tik pirmą 3 darbus duosiu padaryti. Kur peštai eglužę? Sudėvėki jas, o kai bus aplūžę, gausi vėl naujas. Žilvinas tai žino. Eglė nusivils, kurpės geležinės niekad nesidils. Jau ir Eglė mato, jų nesudėvės, nors ir 100 metų jis kasdien avės. Pamary žiniuonė, žinoma seniai, Eglė siunčia ruonį, ką patars jinai. Mincijus be galo sako, nepadės, kolien prie kalo kalviai pagrūsdės. Ruonis prie tos kalvės nuplaukė iš čia, kalvis raudangalvis jai padėjo čia. Žilvinas neširsta, mąsto neramus, Eglė, kaip užkirsti kelią į namus. Duoda jai kodelį, balsgani šilkai, lyg pirmų gaidelių jį suverk niekai, bet šilkai nemašta. Naktis dienos 3, kas padės šią naštą nuo pečių nulisti? Eglė siunčia ruonį, tegu sužinos, te paklaus žiniuonės raganos senos. Susikurk ugnelę patareitą, mesk ją kodelį ir bėda baigta. Eglė tik pamatė, baigė šilkui degt, kaip ugny gyvatė raitėsi juoda. Vyras kitą dieną kągi bedarys, duoda jai dar vieną darbą padaryti. Išsikepk ragai, žinai, be jau tenai kokios būtų vaišės, juk pati žinai. Indai kur nudėti, suslėpti giliai, tik tai vienas rėtis kapso nuošaliai. Ėmus raiti šitą, kiaurą nemažai, reikia įmaišyti ir iškept gražiai. Eglė nesikrimta, greit išsivaduos, senė metų 100 patarimą duos. 5 skyrius. Jie prisiekia. Eglės skrusto žydė spinduliais jaukus. Žilvinas palydi žmoną ir vaikus. Krantas. Eglė žino čia visus kelius. Vyras ją graudina skausmų žodeliu. Išeini tu drąsiai, vėjama dalios, tik ar besurasi kelią galios. Vėjas geležinis, pučia su ledais, tai iš tos tėvynės, kur pasigedai. Žmonės ten gyvena tamsus ir pikti, pražudys jie mane, žūsi tu pati. Kuo vardu žaltys ten, jei kas paminės, nebepamatysit niekados manęs. Neberasit kelio gintaro pilin, veltui kris vaikelių ašara gaili. Kai 9 sykį saulė nusileis, jūs prie jūros grįšit tais pačiais keliais. Prieš bangas sustojus, šauk mane vardu, bangos te kartoja 1000 aidų. Jeigu gyvas būsiu, pieno kils puta. Jei klastingai žūsiu, kraujo kils puta. Tardami su Dievu paskutinį syk, jie prisiekė tėvo vardo nesakyti. 6 skyrius. Grįžimas tėviškėn. Pamarių pareina Eglė su vaikais, visi traukia dainą žengdami laukais. Snaigės ramunėlės linksta pakelėm ir vaikų galvelės margoja gėlėm.
Čia linksmi paukšteliai, čia margi drugiai, išnara palei kelią plaukiantis rugiai. Ten šinauja pievas, ganosi vis žilgalvis tėvas, vartas bestovys. Tėviškė į seną, jau čia taip arti, čia vaikystė mena kiekviena kertė. Tėvek, tėvulė, Egle, ar tai tu? Gera būti vėl visiems kartu. Ašaras senukui raukšlėmis nuslinko, o mažienukai tūpčiai aplinkui. Su tinklais pareina vyrai nuo žuklės, sesės meta dainą dundančias stakles. Susirinko gentis, giminės draugai, pasakojo rentę Eglė jiems ilgai. Kaip gyveno jūrai, kaip gražu tenai, sesės bangos sūrios, broliai vandenai. Žodžiai bet tebyra, krikštauja vaikai, bet kodėl tu vyrą jūrai palikai? Naujos kalbos kyla, klausimų eilė. Eglė čia nutyla, tartum nebylė. Egle, jūs nuo šiolio liksite pas mus? Ne, seselės broliai, grįšime namus. Kai 9 sykį saulė nusileis, jie nenori klausytis, niekad neišleis. Karpstėm ir vaišinam 3 dienas naktis, lig šiol nežinom, ko vardu Žaltys. Taip kamantinėja broliai 9. Eglė neminėjo nieko apie jį. Apmaudo nerodė broliai, pagalvos, kad išgauti žodį vardą vyro jos. Švento Jono naktį klausime žvaigždės. Imsim laužus degti, raganos padės. 7 skyrius. Išdavimas. Ramunėlių dieną vaikai ramunes rankiojo po šieną, kaišo šaudines ir papartė žydė vidury nakties, giliai pasiklydus žvaigždelę jis švies. Pragaras juodasis saugoti jau išeis, pikto žemės dvasios visą naktį žais. Juostos 100 spalvės prieš mėnulį džius, šliaužios 9galvis griauždamas medžius. Žina šerno kynį ir vilkų kelius, laumės ir miškiniai šoka ratelius. Skambina paparčios, aidi per girias, kelia miško marčios rūkstančias taures. Taurėse ne vynas žėrintis juodai, niekas nežino, kad pikti nuodai. Kas išgers, o siaubas, dar jų nemirs, tam tikrai baisiau bus. Vilktakiu pavirs. Ims visi bijoti stūgesio gailaus, jis lakstys besotis kraujo reikalaus. Daug baisių dalykų girių glūdumoj, daug baisybių tyko žmogų sutemoj. Tokią naktį delčia į klaidžius miškus išviliojo žalčio 4 vaikus. Ar paparčio žiedo jie čia neieškos, kutvelė pelyda auksino šakos. Ąžuolą, vyriausia, vedas vyrai 2, tankumynan, klausia, tėvas ko vardu? Grįžus jūron, močia, kaip tėvelis šauks? Mato, veltui kvočia, žodžio nesulauks. Kriukia lik pamišę, oi nedovanosim prie kamieno riešim, kailį išvanosim. Greičiau medis sveikas, anglimi pajuos, o ne žalčio vaikas tėvą jums išduos. Uos ir berželė vedas iš eilės, bet ir jie tėvelio vardą nutylės. Apmaudas putoja vyrų širdise, dukras tirnakoja vedasi 3. Žada jai parodyt nuostabių žiedų, kad išgautų žodį tėvas kuo vardu. Pagrasina pančių, jeigu nesakys, ašarėlės karčios temdo jai akis. Dėdės gal supykę nukeliaus namo, vieną ją palikė glūdumoj. Gal pastos jai kelią milžinas lokys? Ne, vis tiek tėvelio vardo nesakys. Nieko nesužino pažadai švelniais, vyrai vėl grasina pančių ir vilniais. Drebulėlė klūpa,
dreba ties medžiu. Dėdės jai šlupo vytinių skaudžių. Upeliu jai teka ašaros graudu. Drebulė pasako Žilvinas vardu. Aižo giria juokas, krūvina šiurpus, skambina apuokas pragaro varpus. Aštuntas skyrius. Kur namučiai namai? Paskubėk, eglų želtų vaikais vedina, niauriai merkėsi jau 9 diena. Bėga žalčio vaikai pasiilgę namų, svetimi čia takai tarp žmonių svetimų. Debesis nerangus po jo saulė žemai, o tėveli brangus, o namučiai namai. Ūžia jūra smarkin, gaudžia vėtros aidai, debesis vis artin dengia dangų juodai. Pliksi žaibas trankas, pyksta jūra gudu. Eglė tiesia rankas, šaukia šaltį vardu. Žilvinė, žilvinėli, jau saulelė žiema. Žilvinė, žilvinėli, kur namučiai nama. Jei tu gyvas, atplauk baltą pieno puta. Jei negyvas, atplauk juodo kraujo puta. Be paigos atvangos dunda jūra gili, ir banga už bangos atskuba iš toli. Baltas karių bangų vainiku apsupta atliuliuoja, baugu juodo kraujo puta. Nevėjinga nakčia, lūžo nendrė žalia, laužė eglę kančia silvartinga dalia. Kas nužudė, kuris? Žilvinėli brangus, tai žemė praris, te užgriūn į dangus. Kas iš jūs 4 laužėt žodį? Skaudu. Ką vadinti turiu išdaviko vardu? Jos kojų slidžiai prisiglaudus staiga, sušlamėjo gūdžiai kruvinoji banga. Saulei tekant anksti, mūs dukrelės žinia, dalgiais broliai pikti užkapojo mane. Sudėjavo ir vėl atgalios ėmė plaukt. Žilvinė, žilvinėli, gal sustokit, palauk. Eglė šaukia, kaip gali, kad sugrįžtų jisai. Bangos rieda atgal ir išnyksta visai. 3 žaltienės sūnai žvelgia rūsčiai stačiai, o dukrelė, jinai vien kūkčioja karčiai. Keikia prakeiksmu ją, motinėlė tikra. Būk prakeikta deja, išdavikė dukra. Virski drebulė tu, visais lapais drebėk. Paukštis joks nenutūps prie tavęs, nečiulbės. Te šukuos, tegu raus vėtra plaukus piktai, tegu lietus išpraus tau veidelį baltai. Nusileido naktis ant laukų ir kaimų, kas gi mus pasitiks? Be namų, be namų.
Jau naktelė tamsi, šiandien bei ten žiburys, namuose jau visi užsisklendę duris. Trobelytė menka ir ugnelė skaidri, atiduotum kažką, kam tu jos neturi. Ūžkit vėtros smarkiau, barkit, guoskite mus, mes negrįšim daugiau niekados į namus. Jums nelemta, sūnai, augt berneliais dailiais, jūs užkeikiu nūnai, virskit medžiais žaliais. Ąžuolas šiuos laukuos bus miškų pažiba, uosis oš ir kukuos gegužėlė raiba. Ir berželis prie jo liemenėlio dailaus mergužėlė rimos, kaip bernužiojo lauks. O pačiam vidury užsiskleidus skara, aš, eglelė niūri, seno žvejo dukra, ir vienodai tamsi vasarėlė žiema, mėlynam liūdesy rimosiu laukdama. Man prie šono linguos čia sūnai milžinai, priešais jūrą banguos, amžinai, amžinai.